krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Utenos arenos. Čia jau netrukus Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynės tarp Vietos Juventus ir Vilniaus Lietuvos ryto klubų. Medžianas atsirevanšuoja Butrlevičiui. Taikliai Petersonas atkovoja kamuolį, Kreimerio niekas nedengia ir amerikietis Kauskis. Geras perdavimas Kupšo ir iš viršau. Petersonas Kreimeris, dar vienas bandymas, Krisas Kreimeris. Arlandas, Krisas Kreimeris. 5 sekundės, Gedraitis sukasi ir kaip lengvai pranoksta Kupšauskis. Geras perdavimas Kupšo. Arlandas praneria tarp dviejų varžovų. Geitsai pagalba Šikšnius. Pavogė kamuolį iš varžovų Teniškiai. Ir Roko Gedraičio. Butrlevičius, Loronas Dendi pabėga su grūda kamuolį. Ir štai čia Girdžiūnas susikibo su Nikeicu. Kreimeris rizikinga perdavimą bandė atlikti. Arlando perdavimas, Arlando klaida. Ir Medžianas, 3 taškai, Benas Medžianas. Lietuvos rytas švenčia užtikrintą pergalę.